Šiandien pas prezidentę Dalią Grybauskaitę lankėsi aplinkos ministras Gediminas Kazlauskas. Susitikimas netruko ne pusvalandžio. Jo metu, anot prezidentės atstovo, valstybės vadovė neišgirdo konkrečių problemų sprendimo būdų renovacijos, teritorijų planavimo, miškų ūkio ir kitose srityse. Esą prezidentė mano, jog šio ministro darbą turėtų apsvarstyti valdančioji koalicija. Prie Vilniaus savivaldybės surengtas piketas, kuriuo pasitikti iš atostogų sugrįžę Vilniaus miesto tarybos nariai. Jiems priekaištauta už neveiklumą ir vilniečių skurdinimą. Primintas nebaigtas statyti ir užkonservuotas nacionalinis stadionas, prasti dviračių takai, ketinamos parduoti savivaldybei priklausančios įmonės bei neveiksminga viešojo transporto sistema. Ūkio ministerija siūlo įteisinti smulkiajam verslui patogesnę į šeimos verslą orientuotą mikroįmonę. Planuojama, kad ją galės valdyti vienas ar keli šeimos nariai, ją įsteigti pakaks 1000 litų įstatinio kapitalo. Įmonei bus taikomas nulinis pelno mokestis, joje galės dirbti iki 10 žmonių. Rugpjūtį būto kainos sostinėje augo jau trečią mėnesį iš eilės ir augimas siekė 0,2%. Tuo tarpu Klaipėdos mieste jis sumažėjo 0,2%, o Kauno, Šiaulių ir Panevėžio miestuose kainų pokyčių per rugpjūčio mėnesį neužfiksuota. Statistikos departamento duomenimis šių mokslo metų pradžioje Vilniaus apskrities bendrojo lavinimo mokyklose mokėsi 105,700 mokinių. Palyginti su praėjusiais mokslo metais mokinių sumažėjo 4% ir mažėjo toliau. Nuo studentų Vilniaus apskrities aukštosiose mokyklose palyginti su praėjusiais metais padaugėjo 3,7%.